Labadiena, su jumis laida Delfi tema yra žurnalistas Vaidas Saldžiūnas. Šiandien mes pakalbėsime apie Baltijos šalių vienybę. Ar ji yra tikra, ar tik mitas. Baltijos šalis, kaip žinia, ypač Lietuva ir Latvija, patiria Baltarusijos režimo spaudimą, o taip pat Kremliaus spaudimą dėl veiksmų pasienyje ir ne tik. Kaip į tai reaguoja Baltijos šalis, ką jos gali kartu padaryti, apie tai šiandien mes pasikalbėsime. Pirmiausiai sveikiname su Rytų Europos centro studijų vadovu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. O taip pat prieš tai siūlome pasiklausyti ir pasižiūrėti interviu su Estijos prezidentu Alaru Karisu. Ir po to grįšime į studiją. Mr. President, you are here for the second time in recent months. It's a bit unusual for the Estonian president to frequent our country so many times. One may think that the Baltic unity is not just a thing on paper or a declaratory value, but the reality. So in the light of that spirit of unity, would you agree with Lithuania that the situation on the borders with Belarus is orchestrated or fueled, shall we say, not only by the Lukashenko regime, but also by Kremlin? This is something we discussed today, yes, and we all agreed that it cannot be happening without Russia. So, and there were some indications as well, and you can see also some troops went into Belarus from Moscow or from Russian side. There are also bombers on Belarus. So there are some signs, and also heads of states from Western world, they also started to communicate with Vladimir Putin to trying to solve this problem. Mm-hmm. Well, last time when you were in Lithuania, you said that you'll be open to discussions with Russia. What is there to discuss really with Vladimir Putin or anyone else in Russia, considering that they may be active in this or part of this aggression with Belarus against EU, NATO countries? Putin is saying you should pay Lukashenko and he will finish what he started. What do you say about that? There are a number of other things to discuss because even during the war, enemies have consultations, and now we also have political consultation on lower level quite recently, and there's a phone call from our Minister of Foreign Affairs to Lavrov and vice versa. So these things are happening and going on. And the second thing is it's not only political issues, but there are also environmental issues, there are cultural issues. That means you have to keep contact and diversify actually different approaches how to deal with Russia. I mean, there is a so-called Finnish approach, but there are also others. So more we have different approaches, I guess better it is. Well, one might say that when having a conversation, feedback is always welcome. Do you believe there is a positive feedback anytime soon from Russian Federation, considering the Baltic states? It's difficult to guess, I mean, because the whole EU relations is kind of frozen. Nothing is happening, the same with Estonia being a part of EU. So it's very difficult to predict the future. But you have to keep your eyes open and ears open, and when there is a window of opportunity, when we can continue with relations and whatever kind of cooperation. Let's talk about the recent past then, and those windows of opportunities. Your predecessor, Kersti Kaljulaid, met with Putin a couple of years ago. Lithuania was slightly criticizing Estonia as this meeting was, our former foreign minister said that it wasn't coordinated with all the Baltic states. Now, in your opinion, was it useful for Estonia back then, looking from today's position? I mean, in Estonia, the opinions were divided, so not everybody was happy with this visit. But as you mentioned, there are also Baltic states. Different states said that we should have consultations with other countries. But looking back, I mean, nothing harm was done, to be honest. So even these kinds of probably meetings are necessary at some point, even if they end up with no result. Mm-hmm. You come to the politics from a different kind of the world, one might say. Did former Estonian president give you any advice, considering foreign relations, especially with Russia? Of course we discussed, and I know Kersti Kaljulaid already before.
she became a president. So we discussed all the different matters, not only relations with Russia, because there are other countries and other different relations which are as important as relations with Russia. I mentioned one of the first words in this interview, unity. Unity among allies, that is important. And Estonia has already sent help to Lithuania during the beginning of the migrant crisis here, when it started in the beginning of summer. Now, if it comes to other acts of unity, say if Article 4 of Washington Treaty is activated, or even further escalation transpires, what further steps would Estonia be willing to take to assist Lithuania? What's the furthest do you think Estonia is willing to go? So it all depends on Lithuania and maybe Latvia if they need anything. I mean, you can't go and help if they don't ask for help. But we are all members of NATO. That means with this ally, we should also support different kind of events what's going to happen in, let's say, Lithuania, Latvia, or any other country. So this is, one has to take step by step. It depends on the situation, on how these things escalate. So we'll see. Well, you talked with the Lithuanian president today, and was this discussed, the Article 4 situation, the probability of it? Has Lithuania expressed any willing to have more assistance from allies like Estonia? We had a discussion with presidents of three Baltic states, and we had a video conversation with Polish president, and we actually discussed this Article 4. So, and it's up to Poland and Lithuania at the moment to open this, and definitely Estonia and Latvia will support if it's needed. Moving further, now one might remember you as a man of principle, far-sighted, when you were not the president of Estonia back then, but you were dealing with the threats from the great power. 10 years ago, you were denied visa, if I recall correctly, by the Chinese government just because you met with Dalai Lama. Lithuania has chosen similar actions. For example, some say bold, others say risky stance towards China, left 17+1 format, and decided to allow Taiwan representative's office in Lithuania, in Vilnius. Would Estonia consider follow any of those two steps? First of all, we say these days that China is a challenge. So whatever that means in certain circumstances. But of course, we are still there. I mean, you mentioned 16+1. So, but we have the same aim to have 27+1. It probably takes time. It doesn't happen overnight. But at the moment, we are not planning to leave. But we haven't attended actually recently any of these meetings. So this is kind of frozen. And as far as Taiwan or Taipei embassy is concerned, we haven't had these discussions at home. So I don't know whether there is a plan to open this embassy at all. Well, let me rephrase that question perhaps. Lithuania saw no use in 17+1. And just like Estonian intelligence, Lithuanian intelligence services also mentioned in their reports about the Beijing's activities. So do you see use in such formats in deeper mutual sort of cooperation with China in the light of recent events, in the Chinese aggression against Taiwan, for example, not the military aggression, but only in words at the moment, and considering EU relations with China, as you mentioned, and especially considering growing concerns of political competition with one of our mutual allies, that is the United States? Yeah, of course, we look very carefully what US is doing, claiming that the number one enemy is China. So that means we have to be very careful, and we have to, how should I put it? We have to tell our US allies that Russia is still threat, and especially the Baltic states. And I briefly talked to Vice President Kamala about this, and she said they're always on our side. So, but this was a very brief conversation. So we have to keep in mind that we have to be noticed that these countries and Europe as such exists. So if
and when, one might say, China puts more pressure to Lithuania, where does Estonia stand? Well, it's a hypothetical question. It's Well, very it's not so difficult. hypothetical. No, it is still. I mean, what should I answer? If it happens, of course. Because in our case, I mean, we have one China policy at the moment. Right. It doesn't mean that we don't communicate with Taiwan. I mean, we have relations with Taiwan as well. But we keep our policy, which is settled. You probably know this saying, as you're a man of science and academia, where the facts are important. There's a saying, let's not mix politics and culture or sports together. Do you believe that's possible when dealing with such rather hostile powers like China or Russia? I mean, there is also a flavor of politics in any of these, in sports, in culture and everything. But you have to distinguish which is political, which is not. I mean, how do you do that? If you're talking about, I mean, you shouldn't underestimate actually cultural diplomacy, which is, I think, very important. The same with sports. So I mean, this is there, and we definitely support that. Again, as a man of science, you probably see worsening COVID situation across Europe. Well, it doesn't take to be a man of science to see that, obviously, but nonetheless, some countries are coming back to one or other form of lockdown. We call it quarantine here. Do you see that sort of thing returning into Estonia as well? Would you support that sort of resort? At the moment, we don't discuss about lockdown. And of course, there is a analysis needed, actually, what was the best practice? Because different countries act very differently. Vaccination rate is different. I mean, even in Iceland, the vaccination rate is something like 90%, but they still have COVID cases rising at the moment. So there are so many things which you have to put together to understand what's actually going on. And there are different types of this COVID and so forth. So main thing is to get people vaccinated. The risk to get severe disease is minimized, and this is the way to do. Thank you, Mr. President, for this interview. Thank you. Taigi grįžtame į studiją ir kalbame su Rytų Europos centro studijų vadovu Linu Kojala. Pone Kojala, sakykit, štai dabar tikriausiai klausėtės pokalbio su Estijos prezidentu. Atsakant į tą pagrindinį pirmąjį klausimą, vis dėlto ar matote Baltijos tą šalių vienybę, kuri yra viešai deklaruojama, bet tarsi yra tokių skirtumų, kad Lietuva bent jau iki šiol nematė būtinybės kalbėtis tiek su Rusija, tiek jau labiau su Baltarusija, su šių autoritarinių šalių lyderiais. Estijos prezidentas tokiame pokalbėje nemato jokių problemų, net jeigu pripažino, kad prieš keliarius metus jo pirmtakė, kai kalbėjosi, sukėlė tam tikrų nerimo signalų ir iš Vilniaus, ir iš kitų sostinių, kad elgėsi nekoordinuotai. Kaip jums atrodo? Strateginėme lygmenyje Baltijos šalys tikrai yra vieningos ir mes tą matėme ir istorinėme kontekste, atkūrus nepriklausomybę ir siekiant narystės ES ar NATO. Ir dabar, kalbant apie migracijos krizę ir agresiją sukeltą Baltarusijos režimo, ar apie amerikiečių karių dislokavimo būtinybę regione, Rusijos agresyvų užsienio politiką, čia jokių esminių strateginio lygmens skirčių nėra. Skirtis galbūt atsiranda tokiame taktinėme lygmenyje, kaip reikėtų siekti iš esmės tų pačių tikslų. Tai gali būti susiję ir su tam tikra, sakykime taip, sveika Baltijos šalių tarpusavio konkurencija, bet tuo pačiu vėlgi nepakeičiant bendrystės strateginėme lygmenyje, kur yra labai reikšminga, nes mes puikiai suprantame, jog daugelis mūsų partnerių ir Europoje, ir kitoje Atlanto pusėje žvelgia į Baltijos šalis pirmiausia kaip į vieningas valstybės, kaip tam tikrą vieningą poziciją turinti regioną, nebūtinai kaip tris atskiras politinės skirtingas vizijas turinčias šalis. Bet ar tos skirtis, kurias paminėjote, kad ir mažos jos bebūtų, vis dėlto ar jos neatrodo tam tikrą prasme komiškai, kaip Lietuva, tarkime, arba Lietuvoje sulaukime daug kritikos iš Lietuvos kai kurioms vakarų valstybėms, pavyzdžiui, vakar įvykęs Vokietijos kanclerės, kadenciją baigiančios kanclerės Angelos Merkel pokalbis su Aleksandru Lukašenka. Sakome, kad su tokiais diktatoriais nėra apie ką šnekėtis. Nėra apie ką šnekėtis ir su Vladimiru Putinu, kadangi jis yra dalis tos problemos.
bet štai kitų šalių lyderiai motyvuodami vienokių ir kitokių tokią būtinybę, kad geriau kalbėtis negu iš viso nesikalbėti, taip elgesi. Tai ar mes nesielgėme, tarkime, šiek tiek veidmainiškai čia Lietuvoje, kai tarsi sutarėme, kad reikia kalbėtis, bet kita vertus kitas šalis mėgsime pakritikuoti? Aš manau, tai yra pakankamai natūralus vėlgi taktinio lygmens klausimai ir mes turbūt Lietuvoje nekartą girdėjome tas diskusijas apie dialogo su Rusija perspektyvas ir dažniausiai politinių lyderių tarpe nugalėdavo tą poziciją, kad dialogas kol kas neturėjo didelės prasmės. Ir Estijos pavyzdys, jūsų minėtas ir interviu, susitikimas tarp prezidento prieš keletą metų tarsi ir to nepakeitė, nes jokio esminio lūžio pagerėjimo ar konsensuso, jo labiau santykiuose tarp Rusijos ir Estijos ar platesnėme kontekste mes tikrai negalėjome matyti. Lygiai taip pat kaip sunkiai dialogas rezultatus davė ir tarp didesnių, sakykime taip, valstybių, pavyzdžiui, Prancūzijos ir Rusijos santykyje taip pat. Mes iš dialogo konkrečių rezultatų nematėme ir Paryžius tą taip pat yra nesykį konstatavęs. Tai pats kalbėjimas į faktas arba politikų sutarimas, kad galbūt verta svarstyti tokią galimybę, tarsi išskiria Vilnių ir Taliną, bet nebūtinai tai yra blogas signalas vėlgi mūsų partneriams vakaruose, kurie galbūt iš Lietuvos girdi kritiškesnę laikyseną, aštresnis pasisakymus, iš Estijos mato tam tikrą norą mėgsti dialogą, bet vėlgi tai nekeičia esminių tikslų. Pavyzdžiui, sakant, kad Baltijos šalyse atgrasimas turi būti efektyvesnis, net jeigu ir su Rusija gali būti kalbamasi, kaip kad sako Estija, tai nereiškia, kad, pavyzdžiui, NATO karių Baltijos šalyse neturėtų būti daugiau, nes akivaizdu, kad Rusija kelia tiesioginę grėsmę. Gerai, bet ar jūs galite būtent iš eksperto pozicijų paaiškinti to apskritai dialogo šnekėjimas dėl šnekėjimo prasme, turint omeny visas tas rizikas, kurias anksčiau yra minėjusi Lietuva ir ne tik, jeigu tu kalbėsi su agresoriumi, kuris elgėsi prieš tave ir prieš tavo sąjungininkus agresyviai, tai tu jį ne tik tai pastatai savo lygiu, bet tu jį dar ir legitimizuoji šiuo atveju, kai kalbamasi su Aleksandru Lukašenka. Kitaip sakant, būtent to tas režimas arba jį palaikantis Kremlius ir siekia, kad būtų kalbamasi tiesiog su diktatoriumi, su kuriuo metus laiko niekas nenorėjo šnekėtis. Kalbant apie Lukašenką, tai akivaizdu, kad kiekvienas politinis žingsnis turi tam tikrus kaštus ir tam tikrą potencialią naudą. Ir esminį sprendimą priimantis lyderiai turbūt turi pasverti, į kur krypsta svarstyklės. Tai turbūt kalbant apie Lukašenką, akivaizdus kaštai, tai yra kalbėjimas su lyderiu, kuris yra traktuojamas nelegitimus, jį, kaip jūs ir minite, bent iš dalies legitimizuoja. Kaip ir tas faktas, kad tarsi spaudimu, šantažu, naudojantis žmonių gyvybėmis tam tikrais atvejais arba bent jau jų ateities perspektyvomis yra išsireikalaujama tam tikro ES politikos pokyčio, nes jeigu manytume, kad dialogų užmezgimas jau yra tam tikras legitimizavimas, tai tarsi tai yra naujas santykių su Baltarusijos režimu etapas po šio skambučio. Bet kita vertus yra ir potenciali nauda, arba bent jau jos tikisi, ko gero, tokių šalių kaip Vokietijos vadovai, kadenciją baigianti kanclerė, turbūt matydama, kad rizikos, kurios kyla pasienyje, yra per didelės ir galbūt tas pokalbis galėtų bent jau padėti stabilizuoti situaciją. Ar tai bus, ar tikrai matysime tam tikrą progresą gerąją linkme, ar tikrai galime apskritai manyti, kad koks nors žodis ištartas Lukašenkos apskritai turi kokią nors vertę, nes akivaizdu, kad jau nekartą vakarai buvo apgauti. Čia jau turbūt yra kitas klausimas ir tą rezultatą mes pamatysime po kurio laiko. Tai kaštai yra aiškus ir konkretus jau dabar, nauda yra potenciali ir reikia žiūrėti, ar ji tikrai bus. Gerai, tai apie tą kitą klausimą, tada jūsų vertimu vis dėlto vakarai yra nekartą nusvilę, norėtų susakyti pasimokę, kad su diktatoriais šnekėtis yra beviltiška ir kai tu su jais šnekėsi ne tik tai legitimizuoji, bet ir nusileidi. Tai dabar prognozuojant į ateitį, ar galima tikėtis kažkokio tai sprendimo apskritai sausiems išlipti šitos balos? Tarkime, Lietuvai ir Lenkijai, kurios tarsi nepasiduoda, bet štai po skambučio, Merkel skambučio, Lukašenka nusileidžia. Tai ne dėl Lietuvos ar Lenkijos veiksmų, bet tik tai dėl to, kad įvyko kažkoks tai pokalbis, kurio kaina, kaštai, kaip jūs sakote, mes pamatysime vėliau. Vis dėlto, kas tai galėtų būti tada? Kontekstas vis tiek yra svarbus. Lietuva, Lenkija laikėsi principingos pozicijos, suvaldė migracijos krizę, kiek pajėgė tą daryti savo pasienyje, tuo pačiu saugodamos ir ES sienas ir sustabdydamos migracijos galimą bangą, kuri tikrai šiandien nėra laukiamas reiškinys ir tokiose šalyse kaip Vokietija. Mes girdime ir iš socialdemokratų partijos dabartinio užsienio reikalų ministro Vokietijoje, kad tie žmonės, kurie yra prie ES pasienio, turi iš esmės grįžti namo, nebent jiems būtų patvirtintas
pabėgėlio statusas, o tokių atvejų, kaip žinome, yra labai mažai, bent jau kol kas. Tai ta pozicija, kurią užima Lietuva ir Lenkija, yra svarbi, nes jis sukuria tam tikrą status quo, kuriame galima jau kalbėti apie politinį situacijos sprendimą. Ir šiuo atveju Vokietija, aš nebejoju, tardamasi su Baltijos šalimis ir kitomis regionų valstybėmis, vis tik tai mane, kad tas dialogas su Lukašenka yra reikalingas. Ar tai yra teisingas sprendimas, aš manau, mes dar negalime pasakyti, reikės šiek tiek luktelti ir pasižiūrėti, kokie yra to rezultatai. Bet tas faktas, kad kaštai yra jau dabar ir pakankamai aiškus, taip pat, jis negali niekur dingti. Tik tai aš manau, kad jis supranta ir ES valstybės ir šiuo atveju turbūt ta situacija pasienyje yra laikoma tokia grėsminga, tokia pavojinga, kad tam tikras atsitraukimas atgal yra traktuojamas kaip racionalus. Dar grįžtant pabaigai visiškai prie tos Baltijos šalių vienybės, apie kurią minėjau, ir pokalbėje su Estijos prezidentu, buvo klausimas, ne vienas klausimas apie Kiniją, kaip vis dėlto, bent jau Baltijos šalys elgtųsi, jau nekalbu apie visas ES valstybės, bet kol kas mes matome, kad Lietuva Taivano, tarkime, klausimų, ką Lietuva šiemet labai aiškiai iškėlė ir sulaukė iš Kinijos pykčio, bet kol kas dar nesulaukė tų žadėtų, tarkime, kažkokių tai atsakomųjų priemonių, tai kai klausimas iškilo, ar vis dėlto mus remia ar paremtų kitos valstybės, kol kas mes girdime iš tolimesnių sąjungininkų, tai pirmiausia iš Jungtinių Amerikos valstijų, bet iš artimiausių tų sąjungų, tarkime, Baltijos šalių, iš Estijos prezidento, tokios aiškios paramos, kad mes stovėsime čia, kad ir kas bebūtų, kad ir kas jūs spaustų, mes to negirdime. Kodėl taip yra? Ar čia dėl mūsų pačių įsišokimo, kad mes nederiname šitos pozicijos su kitomis Baltijos šalimis, ar vis dėlto ta Baltijos šalių vienybė iš tikrųjų tokiais strateginiais didžiaisiais klausimais vis dėlto yra mitas, kaip jums atrodo? Kad galbūt Kinijos tema tam tikrą prasme yra sąlyginai nauja Baltijos šalims ir Baltijos šalių lyderiams. Anksčiau, ko gero, ne ji buvo prioritetinė diskutuojant trišaliame formate ir ieškant tam tikrų konsensuso pozicijų. Mes dažniau kalbėdavom apie Rusiją ir tai išlieka labai svarbus reiškinys. Kinija turbūt yra šiek tiek nauja ir turbūt Baltijos šalių tarpusavio tam tikras pozicijų išsiskirimas, ko gero, yra pavyzdys to, ką mes matome ir platesnėme kontekste. Nes jeigu kalbėtume apie ES 27 valstybės, ko gero, negalėtume sakyti, kad yra vieninga laikysena, vieninga pozicija Kinijos atžvilgiu ir netgi turbūt perspektyvos, kad ta vieninga pozicija galėtų išryškėti, netrodo tokios labai jau ir geros. Tai ko gero reikia tolesnio kalbėjimos ir ieškojimo tam tikrų sąlyčio taškų. Tuo metu kai kurioms šalims, galbūt tokiams kaip Lietuva, imantis iniciatyvos ir siūlant naujus bendradarbiavimo formatus ir akcentuojant, kad visos ES šalis, o ne 16 ar 17 iš jų turėtų kalbėti su Kinija atskirai, nes tik tai tokiu atveju bus galima pasiekti sprendimą. Kita vertus, aš manau, tam tikros vienybės yra. Jeigu, pavyzdžiui, žvelgtume į tai, kaip Baltijos šalis traktuoja 5G technologijos diegimą ir būtent su Kinija, su valstybės siejamų, nors ir formaliai privačių įmonių dalyvavimą tame procese, mes matytume, kad čia tikrai jokių skirčių nėra. Dėl 5G Baltijos šalis yra vieningos, iš esmės sakant, kad tai gali kelti iššūkį nacionaliniam saugumui ir galbūt reikėtų ieškoti kitų technologijų. Ačiū, tai buvo Rytų Europos centro direktorius Linas Kojala. Prieš tai mes kalbiname Estijos prezidentą Alaru Karisą. Dėkui žiūrėjusiems, iki kitų susitikimų ir likite sveiki.